viskas švarus, paliekame šitą vietą ir viskas, judame link porto. Pasirinkome šiek tiek ilgesnį kelią, bet Deivis sakė, kad kažkoks laukia gražesnis kelias nei trumpesnis. Tai iki porto valanda 30. Man atrodo vietoj valandos 10. Nu, tu čia išsirinkai kelią. Nu, bet va, garsus tiltas. Jau būsim apžiūrėję. Nu, va taip, tiesiog atbuliniu važiuojam, nes nebūtumėm ten tilpę niekaip apsisukt. Važiuojam į parkingą atbuliniu. Tokia va įprasta diena pas mus. Štai mes ir porto po vienu iš tiltų einam apžiūrėti vakarėjančio miesto. Va čia reikėjo pasukti į dešinę ir nuvažiuoti ten. Nežinau, kaip čia taip gali, čia su lengva neapsisuksi. Čia kemperio ilgis maždaug va toks. Ta prasme, labai pastatytas. Su traukiniu mes niekur nevažiuosim, atėjom tik pasižvalgyti, kokia graži traukinių stotis. Jau bevaikščiodami ir išalkom. Tai Deivis rado tokią vietą. Žiūrėdamas tiktokus pasižymėjo šitą kavinę, nes čia matė, kad labai geri atsiliepimai ir čia vietoje yra patiekiami tik tais dešrainiai, bet vietoj įprastos dešrelės čia galima pasirinkti lobsterio mėsą, krevetės, lašišą ir dar liktais kažką, na, bet mes ir pasirinkom paragauti su lobsteriu ir su krevetėm dešrainį. Taip. Skamba labai įdomiai. Aš nežinau, aš gaunu maistą, aš apsvaigstu, aš pamirštu viską, man reikia iškart ragauti. Deivis sako, tai net nefilmuosi, jau buvau atkandus beveik maisto. Tai va taip atrodo dešrainis su krevetėmis. O taip atrodo dešrainis su lobsterio mėsa. Lietuviškai lobsteris yra omaras. Tai va, omaro ir krevečių, jau krevečių paragavom, žiauriai skanu. Praleidom visą saulėlydį, bet buvo verta, nes labai skaniai pavalgėm.
O štai ir tas pastiltas, kuriuo ėjome dieną, prie kurio netoliese visai prisiparkavome. Vakare jisai dar gražiau atrodo, apšviestas ir vaizdas nuo tilto. Nu, labai gražu. O, traukinys lygtis atvažiuoja, jo. Šiaip, kai buvom apačioj, tai labai stipriai girdėjęs traukinys. Štai ir traukinys. Nu va, o ten dar ir sakom, net įmanoma gulbę įžiūrėt. Va, ten tas taškelis. Šiaip neblogas mums čia vaizdas bus iš gulbės. Nu va, grįžom namo, o čia vaizdas, jo, labai šviesu. O čia vaizdas iš mūsų kemperio. O, kaip gražiai mes čia. Labai fainai. Jeigu netyčia kyla klausimas, o ko mes čia taip anksti grįžom namo, kai toks gražus miestas? Tai va, ko mes grįžom namo. Oi, jau čia atkastas pyragėlis, jau paragautas. Labai skanus pistacinis pyragėlis, ekleras. Pistacinis kruasanas. Taip, grįžom namo viską ragauti. Didelis miestas, didelis galimybės, daug parduotuvių, daug kavinių, daug kepiklėlių, kol viską išragausim. O dar tokiais tempais, kol apžiūrėsim tą miestą. Labas rytas. O, kaip fainai atsikelt su tokiu vaizdu. Aišku, žmonių čia pilna. Ir šiaip vaikšto aplinkui. Bet biškai galima pasigražėti. Na, tai šiandienos rytas prasideda nuo tų vietų, kurių neaplankėm vakar. Kaip tik vakar praėjom pro šitą apžvalgos aikštelę, bet jau nebesukom. Jau sakėm, panašus vaizdas, tai ateisim rytoj. Tai vat, esame visai netoli čia nuo kemperio. Štai tokioj apžvalgos aikšteliai. Vakar nepaminėjau, kad einant šituo tiltu šiaip persišviečia visa apačia. Ir matosi ir žmonės, ir važiuojančios mašinos. O žmonės vaikšto. Nėra labai iš tikrųjų jauku, o dar ypač kai važiuoja čia tas, na, ne traukinys, o metro. Vakar neapsisuko liežuvis sakyti metro, nes metro tu įsivaizduoji po žemę kažkur, o čia ant tilto važiuoja, bet jo, iš tikrųjų čia ne traukinys, o metro važiuoja per šį tiltą. Nu, nejauku čia taip. Nepatiko jam, kad aš taip arti einu, pasižiūrėjo tik tais. Ranka galima paliesti iš tikrųjų. Labai įdomus turgus. Skaniai žmonės valgo, bet jokių staliukų nesimato, todėl pilni laiptai prisėtusių žmonių. Einam ir mes pasižvalgyti, kas ten gera.
Beje, kepyklėlė, iš kurios vakar ėmėm tuos pyragaičius, yra prie pat traukinių stoties ir grįžtam čia ir šiandien. Tai taip jinai vadinasi, nes labai patiko, labai skanus buvo pyragėliai. Va, jau matau, kad šiandien ragausime kitokį. Vakar pistacinį paragavom, reikia paragauti dar kokį nors. Mes jau einame link kemperio. Taip greitai, nes Deivis vėl nusipirko bilietus į futbolo varžybas. Dabar yra 4, man atrodo 6 valandą jam varžybos. Tai einam į kemperį, kad pasistatyti šiek tiek arčiau, kad jam būtų patogiau nuvažiuoti. Na ir dar likusią miesto dalį paliekam rytoj. Nu, tokie mes neskubantis keliautojai. Turim laiko, tai ir lankom miestus po 3-4 dienas. Prasidėjo biški lietus, tai apatinės eilės kyla į viršų. Lyja jau neblogai. Ten jau visi pabėgę. Pamėgta vieta. Grįžome čia vėl. Nes iš tikrųjų, kad būti dar arčiau miesto ir nemokėti už parkingą, tai nežinau, ar įmanoma. Štai ir 3 diena Porto mieste ir mes jau esame prie katedros. Iš tikrųjų taip, buvome jau prie šios katedros, bet tada buvome vakare ir jinai buvo uždaryta, o mes pasižiūrėjome internete, kad ją ne tik kad galima nueiti, bet ir gal visai verta nueiti, nes iš išorės jinai atrodo visiškai paprasta. Deivis kaip tik net buvo šiek tiek nuliūdęs, kad ten tokia niekuom neypatinga atrodo iš šono, bet iš vidaus mums pasirodė, kad labai verta ją nueiti, tai dabar tą ir padarysim. Štai tokios įėjimų kainos.
Beje, rinkomės tarp štai to bokšto ir šito. Na, realiai šitame esam tokiame pačiame. Tai į tą įėjimas 8 eurai, į šitą 3, bet šitame, kaip matėt, daug daugiau galima pasižvalgyti ir pačiame viduje. Labai gražus vaizdai, o miesto vaizdas, kaip žiūrėjom internete, gan panašus. Dar vienas šiandienos tikslas. Nu va, kaip tik atvažiavo, o kaina vienam žmogui 4 eurai. Nu, į vieną pusę. Į abi pusės mums nereikia, į abi pusės būtų 6. Turėkite grinų, nes kortelė nepriema. Nu va, kaip pasisekė, beveik vieni esame. 3 leidžiamas. Miškelė baisu, kaip stačiai čia. Eina savo. Nu va, ir nusileidom iš ten. Ten tie citrinos, pro kurias pravažiavom. Nu labai gražu buvo. Visai vertėjo. Na štai ir vėl prie tilto. Na štai ir dar viena aikštelė. Šiaip atrodo gal, kad mes čia kartais taip prie tilto, tai vėl kažkur, bet čia iš tikrųjų taip viskas arti. Aš net nelabai atsimenu kokio didžiojo miesto, kad būtų taip viskas koncentruota, taip viskas arti. Mes čia per 5, gal per 10 minučių nuėjom iki tilto, nuo katedros iki tilto, nuo tilto iki čia. Tikrai viskas labai arti. Na ką, o dar liko praeiti visą tą kitą upės pusę. Šitoje pusėje kaip ir jau viską apėjome, bet manau, kad iš ten turėtų labai gražiai žiūrėtis šita pusė. Nors į ten irgi visai gražu. Bet iš ten turėtų dar gražiau atrodyti visas miestas. Dar svarstėm gal pakilti į kalną su šituo cable caru, bet eilė tokia, kad turbūt jau nebespėsim net į saulėlydį. Žiauriai ilga eilė ir dar žmogui 7 eurai. Tai nueisim pėstute. Nu va, ėjom ir žiūrim, kad vienas gražiausių vaizdų, kokius matėm, kažkaip labai čia taip gerai iš šono gaunasi tiltas. Vaizdas į miestą. Taip, nei per aukštai, nei per žemai. Labai gera vieta. Oho, ne mes vieni čia šiandien sugalvojom saulėlydį stebėt. Va, tiek žmonių čia jau susėdę, laukia. Kažkur rezervavau vietą palaukti. Jo, prie krašto irgi nėra lengva rasti vietos. O, kokį tarpelį, nebent tokį.
fotosesijų vietoj čia sustojam. Nu, tikrai nebloga vieta. O grįžom mes čia beje, nes sušalom truputėlį ir išalkom truputėlį. Kaip visą laiką atvažiavom į miestą, sakom, išlaidos iš karto. Matosi, kad jeigu taip savaitėj mums būna apie 200 eurų, tai jau pabūna mieste, kaip pavyzdžiui, pabuvom Lisabonui, iš karto 400 savaitėj. Ir dabar lygiai tas pats. Daugiau kavinių, daugiau pramogų, daugiau visokių parduotuvių ir panašiai, tai išlaidos išauga, tai grįžom namo pavalgyti, tai šiek tiek sutaupysim. Nu va, pavalgiam, sušilom, dar šilčiau apsirengiam ir einam dar šiek tiek panaktinėt. Nu bet kaip gerai, kad tą mašiną prie pat iškart mieste atsidūrėm. Mažai iš tikrųjų susitaupė ant kelionės, nes Lisabonoje kas kart, kad nuvažiuoti iki centro, reikėjo vis tiek po kelis eurus susimokėti atgal, kad grįžti vėl. Tai vat čia visai susitaupė. Beje, praeitą dieną, kai irgi ėjom per apšviestą būtent tiltą vakare, einam ir sakau Deiviui, bet kaip man šitas tiltas primena Eifelio bokštą. Tada mes vakare grįžom namo ir kažkaip pasigūglinom, kad pasirodo šitą tiltą projektavo tas pats architektas kaip ir Eifelio bokštą. Tai gal todėl ir primena. Kokie keisti medžiai čia. Nu šitas tai dar toks tiesiog storo kamieno, bet šitie tai atrodo, kad kažkokie kaip aplipdyti kažkuom. O gal visgi aplipdyti? Nesuprantu. Nu kaip, gal tikrai žinok aplipdyti? Labai keisti. A, čia palyginimai. Kokio storio. Ir vėl pagrindinis tiltas reiškia tik tai, kad jau artėjom prie kemperio. Užtenka šiandien pasivaikščiojimų. Pasižiūrėjau, kad dabar virš 16 km šiandien nuėjom. Tai dar kol nueisim iki kemperio, bus jau 17. Dar reikia iki to tilto nueiti. Na, bet labai gražu. Užskaitom ir vakarinį portą. Išvažiuojam iš porto. Kartu va plaukia laivelis. Oras šiandien labai ne kažką. Laukiam, kol čia nustos lyt, sulaukiam. Bet jau 3 valanda dienos. Pasižiūrėjom, kad ir beveik viską čia jau aplankė. Na, beveik viską, ką norėjom. Iš tikrųjų, čia porto yra labai daug vyninių, vyno degustavimo tokių degustacinių vakarienių. Bet mes nelabai esame vyno žmonės, nelabai mėgstam, tai čia svarstėm, nes čia visgi portas, tai portveinas labai yra iš čia kilęs, tokia net, sakyčiau, vyno sostinė, dar ir visai šalia yra Douro slėnis, kurio vynas irgi labai garsėja, tai čia labai daug degustacijų įvairių, ypač šitoj pusėj, kurioje mes buvom pasistatę. Bet visgi nusprendėm praleisti, nes nelabai mes ten kažką suprantam, net nelabai ir mėgstam, tai taip tiesiog galvojom, nu gal tiesiog pabandyti, nes visi čia važiuoja paragauti skirtingų vynų, bet tiek tos praleidžiam.